Noriu pasidalinti, kokie įvyksta 3 pokyčiai, kuomet mes mokomės suprasti, įvaldyti savo būsenas. Pavyzdžiui, paimkim laimės jausmą, laimės būseną. Kiekvieno mūsų apimtis laimės, kokybė laimės, jos patyrimas, suvokimas, priėmimas labai skirtingas. Ir aišku, pojūčio ir laimės būsenos negalima apibrėžti kiekybiškai. Bet mes pabandysim tą padaryti, kad pamatyti ir suvokti, kokie įvyksta pokyčiai. Tad įsivaizduokim, kad žmogus savo laimės diapazoną suvokia, tokia apimtimi. Taip, ar ne? Tokia apimtimi. Šitoje apimty jis yra pats laimingiausias. Jis nuostabiai jaučiasi ir jo pasaulis šviečia pačiom gražiausiom spalvom ir potyriais. Ir kada jam kas nors nutinka nemalonaus, nemielo, kažkas jį liūdina, jo laimė sumažėja. Taip, sakykime, lieka kažkoks tai mažesnis krislelis tos laimės, mažesnis diapazonas. Vėl jam kažkas įdomaus nutiko, gražaus ir mielo, tada vėl jo laimė padidėja. Ir padidėja ta apimtimi, kurią jis yra patyręs, kurią jisai sugeba suprasti, suvokti ir čia jo laimė. Taip? Kada mes mokomės būsenų, mes susikuriam tokius raktus, mokomės susikurti raktus ir tais raktais mes įeiname į tuos būsenų laukus, į tas erdves, kuriuose nebėra tų ribų, nebėra, taip, tų nusakomų, nuspėjamų apimčių. Mes įeinam, pavyzdžiui, tuomet į laimės būseną, kuri yra beribė, kuri yra nepažinta, dar nepatirta. Ir iš ten, iš to lauko mes imam tą visą laimės informaciją, vadinkim taip, pačiais įvairiausiais pavidalais. Ten praplatėja mūsų laimės pojūtis, mes atrandam daugiau prasmių, daugiau verčių ir kada esam dar mokymosi procese, iš tos erdvės, vadinkim taip, mes išsinešam naują patyrimą, naują suvokimą, galbūt, kaip sakiau, naujų prasmių, naujų kažkokių tai vertybių, suvokimų išsinešam į savo įprastą gyvenimą ir čia mūsų laimės pojūtis jau praplatėja, taip, tas diapazonas padidėja, ta apimtis. Ir mes taip besimokydami vaikštam į tas būsenas, o jų yra 16, tai mes vaikštam į tas būsenas, bet dabar konkrečiai kalbam apie laimę, sakykime. Ir iš ten pasiimam didesnį patyrimą, didesnį pojūtį būtent tos erdvės. O po to šitas potyris, tos būsenos per laiką integruojasi jau ir mūsų gyvenimą. Ir, sakykime, nėra būtinybės ar ne taip specialiai sąmoningai darant pratimą, eiti į tą būseną, nors tai padeda, aišku, bet natūraliai integruojasi tas laimės pojūtis ir mes jau tada kasdieniniam gyvenime, bendraujant su žmonėm, dirbant, veikiant, darant kažką, kuriant, natūraliai turime tą laimės didesnį diapazoną su savimi. Taigi, ta būsena, taip, ji plečiasi, jos kokybė didėja, jos apimtis didėja ir mūsų laimės pojūtis taipogi yra daug ryškesnis, daug spalvingesnis ir sugriaunamos tos ribos, kas yra laimė man. Tai ir taip ir ateinama prie to pojūčio, kad tiesiog laimė būti. Taip, bet reikia, kad jausti tą būseną, reikia, aišku, su savim padirbėti, kad tą mums būtų lengviau daryti. Tą sakykime, nedaryti, o tą būseną jausti.
Toliau kitas punktas, ar ne, kurį aš čia pasižymėjau, labai noriu pasakyti. Šiandien taip man užgimė šie 3 tokie pamatymai, o kas pasikeitė pas mane. Tai vėlgi, būsenų metu keičiasi ir neurojungtis mūsų. Keičiasi neurojungtis ir keičiasi tada pats jau supratimas, nes kada mes iš proto, ar ne, keičiam, sakykime, naujais patyrimais, gal ne tai, kad patyrimais, gal tokiais, o galvosiu dabar priešingai, o dabar ten rašysiu afirmacijas, bet jeigu mes neturim tos būsenos, tai iš tiesų labai ilgas yra procesas. Nes lengviau ir greičiau viskas nutinka, kada mes pilna apimtimi keičiame savo vidinius įsitikinimus, savo nuostatas, savo patyrimą, suvokimą gyvenimo, žmonių, savęs. Ir vėlgi, kadangi esame žmonės ir viską, kuo gyvename, taip viską mes iš esmėsgi patiriam jausmu. Taigi keičiasi neurojungtis ir atsiranda savęs suvokimas kitaip, atrandamas savęs unikalumas. Ne taip kaip šabloniškai išmokta ir suvokta, kas aš esu per mano visą gyvenimą, taip, bet iš būsenų kalbos tu priartėjai prie to savo vidinio aš, prie savasties, prie sielos, kaip čia pavadinsi, taip, ir trauki tuos perliukus per jausmą, o kas aš esu, ir atsiranda tas vidinis, kaip sakiau, savęs suvokimas kaip unikalaus, nuostabaus žmogaus esybės ir atsiranda taip pat tolerancija ir priėmimas kitų unikalumo. Tai labai toks irgi įdomus ir subtilus procesas, kuris lipdo tave naujai ir seno tu nebelabai sureikšmini, nebelabai prisimeni ir, kaip ateina tas priėmimas, taip, kad jeigu nebūtų buvę tos kelionės, šiandien nebūčiau čia, kur esu ir nebūčiau tuo, kas esu ir nejausčiau to, ką jaučiu. Taigi, pasikeičia visas savęs suvokimas ir mentaliai, ir jausmiškai, ir fizinio pasaulio išraiškos. Dar trečias momentas, kas, manau, irgi yra labai svarbu, kalbant apie proto ir to vidinio aš apsijungimą. Paprastai mes linkę vadovautis protu, kada priimam sprendimus, darom veiksmus ar ne, kažką tai logiškai mąstom, operuojame tais duomenimis ir tada priimam sprendimą. Viena vertus tai teisinga, tam ir reikalingas mums protas, elementariai pereiti gatvę, išsivirti arbatos, mums be to niekur, bet tai yra linijinė logika, tai yra mašininė, robotizuota logika, kaip kalbėti. Be jos mes nefunkcionuotumėm čia adekvačiai, bet tai yra priemonė mums atrasti būdus, kaip spręsti vieną ar kitą situaciją ar problemą. Bet tai nėra protas mūsų, ar ne, nėra priemonė priimti sprendimus. Tad kai mes apjungiam kartu su proto darbu būseną, savo išjautimą, mes priartinam protą prie sprendimų priėmimo, kuriuos priimu aš. Tas, kuris yra mano viduje, mes ir priartėjom tada prie tos intuicijos, kurią labai norim vadovautis, ją jausti, suprasti, mano, ne mano, tikra, netikra, gerai darau, negerai ar ne. Protas visada linijinė logika vadovausis ir jam atrodys, kad tai yra teisinga. Kada, sakau, apsijungiam per būseną su savo
vidinių pojūčių, kas aš esu, o kai DFB metodiką mokiniesi, tas pleištas atsiranda tarp tavo asmenybės ir to, kas tavo viduje skamba kaip tikrasis tu. Taigi, kai apsijungia čia toj vietoj protas ir tavo savastis, tu sprendimus priimi vertinant viską visuminiu mąstymu. Tu kaip atsiverstum žemėlapį ir matytum, kas čia yra parašyta, sudaryta, kokie yra keliai, tarsi ar ne, atsiverti kažkokią tai programinę įrangą, tą protą išsivinioji ir pasižiūri, visgi tu priėmi sprendimą, kuris tau tas variantas yra geriausias ir kaip galima išspręsti vieną ar kitą problemą tau pačiu geriausiu būdu. Tai tokie 3 mano šiandieniniai apmąstymai, kuriais labai norėjau pasidalinti, bet aišku, tų pokyčių yra ne 3, jų yra labai daug. Tik juos, aišku, labai galbūt jaučiam, tik kartais neužtenka būtent to žodžių žodyno netgi, ar ne, išreikšti ir perpasakoti teisingai, kas įvyksta. O įvyksta labai įdomus dalykai.